Prieš kelias dienas su ministru susitikę švietimo darbuotojai vylėsi, kad jų prašymai padidinti atlyginimus ir sumažinti darbo krūvį bus išklausyti. Pedagoginis darbas, tai yra darbas ne tik tai klasėje, bet yra nuolatinis ruošimasis pamokom ir nuolatinis gebėjimas siekti tobulumo ir tobulinti save. Deja, taip, šiai dienai jaunas pedagogas ne tik tai neturi šitos galimybės dėl išskirtinių priežasčių. Pirmiausia, tai, kad yra finansinis ribotumas, laiko ribotumas. Ir trečia, be abejo, kultūrinės terpės krizė. Mes esam, mūsų profsąjunga yra turbūt vienintelė priemonė išbandžiusi, kad tai yra, kas veikia, tai yra streikai. Tačiau po susitikimo su ministru, švietimo darbuotojų profesinės sąjungos nariai pasitraukė iš kolektyvinės sutarties su ministerija ir nutarė rugsėjį skelbti streiką. 15 dieną 2 valandas bus įspėjamasis streikas, o 29 dieną prasidės neterminuotas streikas. Manau, kad streikas naudos neduos niekam. Iš streiko galime išeiti tik visi pralaimėtojai. Priklausomai nuo to, kokia forma būtų organizuojamas, labiausiai baiminuosi dėl to, kad gali nukentėti ugdymo procesas. Lietuvos mokyklų vadovų asociacijos prezidentas Dainius Žvirdauskas sako, kad mokytojų reikalavimai pagrįsti, tačiau dėl streiko ragina ieškoti kompromiso. Tikimės, kad bus rasta bendra kalba ir su pedagogų profesinė sąjunga ir kažkaip išvengsim to streiko arba darysime tą formą, kuri mažiau trukdys ugdymo proceso. Profesinė sąjunga siekia, kad nuo rugsėjo atlyginimai kiltų 20, o nuo kitų metų dar 30%. Ministerijos skaičiavimais tam prireiktų beveik 860 milijonų eurų. Biudžetą tvirtina Seimas, tai reiškia, kad turi prasisukti visa procedūra, tiek derinimas tarp institucinis, Seime visi etapai pateikimo, svarstymo, priėmimo ir taip toliau. Dėl to tuos pakeitimus net techniškai padaryti nėra realu, neatsižvelgiant ir tai, kad tiek lėšų, kiek reikėtų tokiam atlyginimo pakilimui, nėra realu. Niekaip negalėtumėm pateisinti nei vyriausybės, nei ministerijos, dejuojant, kad tie sprendimai yra per sunkus. Visgi mes ragintumėm juos turėti pakankamai proto, drąsos, ieškoti valinių kažkokių savybių ir pasiekti susitarimus su švietimo bendruomenė, kad streikų nebūtų. Kolektyvinė sutartis, kuri galioja iki 2024 metų, buvo pasirašyta pernai kovą, o naujų reikalavimų ministerija sulaukė šį vasarį, tarp jų krūvio lengvinimas mažinant klases. Norint įgyvendinti reikalavimus, kokie yra keliami, turėtume pristatyti vien Vilniaus mieste daugiau nei 20 mokyklų, dar nuo kitų metų rugsėjo pirmos. Turėtume iš kažkur rasti daugiau nei 10 tūkstančių mokytojų. Mes turim mokytojų trūkumą, bet pavasarį kalbėjau. Didžiausia per visą atkurtos nepriklausomas Lietuvos laikotarpį. Profesinės sąjungos pirmininkas sako, kad streikas yra priemonė aktyvinti derybas, nes tolsta susitarimas, kad atlyginimas siektų 130% vidutinio darbo užmokesčio. Ta sistema atkurti bus, ją bus labai sudėtinga, jeigu nesimsim jokių žingsnių dabar, tai tuomet, na, kaip sakiau, tas grįžtamasis procesas bus žymiai dar brangesnis ir ilgesnis. Ministerija šiemet sieks, kad mokytojų algos būtų apie 113% nuo vidutinio šalies darbo užmokesčio. Reporterė Gintarė Kavaliauskaitė, Vilnius.